Labą dieną, mėly bibliotekos svečiai. Šiandien atėję į biblioteką į dailininkės, keramikės Aldonos Visockienės kūrybos darbų parodos atidarymą. Noriu be galo pasidžiaugti mūsų ir jūsų bendradarbiavimu, apskritai abiejų Visockų bendradarbiavimu su biblioteka. Daugelis iš čia susirinkusių, o galbūt ir visi, žino apie jūsų tą šaunį iniciatyvą, klubą Paletę, kuri neleidžia nurimti ir trečiajam amžiui. Žinom jūsų kūrybinius sumanimus, polėkius ir labai džiaugiamės, kad tai vyksta čia. Gerbiama Aldona yra ta žmogus, kuris visiškai nenustygsta vietoj. Jos pilna visose kultūriniuose, jų abiejų pilna kultūriniuose renginiuose, susibūrimuose, susiejimuose. Norėjau padaryti mažą dovanėlę. Natūroje nepozavo, bet tuose ponios mus neatskėdės nuotraukos. Ne, bet iš fotografijos neatskėdės. Šiandieną pas mus svečiuojasi Šiaulių kultūros skyriaus vedėja Daina Kinčinaitienė. Tai kad labai esu nuoširdžiai dėkinga Antanui Visockui, kuris tikrai labai svarbių momentų, labai svarbių akimirką ateina ir primena apie labai svarbų įvykį. Tai labai ačiū Jums dėstytojų, o poniai Aldonai, norėčiau perduoti sveikinimus nuo miesto vadovų. Gražus prisiminimai likę iš studijų laikų, kai dėstė piešimą, kai tvirtai sakydavot, ką reikia daryti, ką reikia keisti. Tas balsas visiems buvo labai gerai žinomas, girdimas iš toli. Ir žodžiu, ačiū Jums už tas pamokas, už būtent meilę menui ir kad juo tuo jausmu dalyvautės dar su visais. Ačiū Jums. Aš žinau, kad Jūs labai kreipiate didelį dėmesį pieždama į autentiškumą, į charakterio atskleidimą. Aišku, aš ne menotrininkė, todėl pasinaudodama progą labai norėčiau, kad pakomentuotų gerbiamas menotrininkas Vytenis Rimkus. Gerbiamieji, čia mes esam prie parodos, mano nuomonė labai netikėtos. Visi mes žinom, pažįstam keramikę, keramistę ar dar kad keramikos darbai. Tarytum lyg ir pasislėpė, bet jie atsiskleidžia kitais pavidalais. Štai literatūra, nuo pradžios iki galo, atidžiai pasižiūrėjus, keramika pilnai atsiskleidžia. Pilnai atsiskleidžia. Ir didžiulė ta literatūra yra. Bet čia svarbiausias parodos elementas tai yra piešiniai, portretai. Piešinys kaip tik pirmiausia atskleidžia tą dailininko idėją, tą jo charakterį, prieimą prie objekto ir prie savęs. Buvo manoma, o ir dabar neretai galvojama, fotografijos išradimas tapybiniam piešiniam portretui buvo galas, kurią pasirodo nieko panašaus. Fotografuok, kaip nori, iš visų pusių visai kišinys eksoidinalus. Nu, o kad kalbėti apie pedagoginį vaidmenį, tai čia ir toli nuklysti nereikia. Va, čia yra moksleivių, studentų, dailininkų, jūsų išpuoselėtų. Ir spaudė savo studentus. Spaudė. Kad jie tikrai būtų ir kad būtų rezultatas. Na, nu, čia aš jau nebekalbėsiu apie tą bendriją su savo vyru. Yra bendrų darbų, didžiuliai interjeriniai darbai, pano, keraminiai. Ir žinau, kad šitam kolektyvui vadovauja Aldona. Tai yra namų komendantas. Dailės komendantas ir labai sugebanti iš savo vyro paimti tai, kas jį reikalinga. Neduodu.
Jūs spiriojasi labai, spiriojasi, bet nugali Aldona. Ir šitą jos pardą visą tai įrodo. Ir tau įdoliau sveikatos ir galios ne tik dailyje, bet ir apskratai gyvenime. Sėdėjom mes sekmatinio vakarais daug metų ir plėšdavom. Nu, buvo nepakartojami dalykai. Man atrodo, kad dirbo, nieko daugiau nėra matau, tik taip man draugo patrėkšė. O jį gal kalbėjo, improvizuo, kalbėjo. Nu, tau pastabą duot gerą, pastabą gal tu žinai, tu taip ir taip padaryk, taip pati nenukrysi. Turbūt dabar negalima net palyginti keramiką ar kišnį. Pasiek viskas yra lygiagrečiai, keramikė, keramikė, bet yra monumentaliosios, dekoratyvinės keramikės atstovė. Tai yra kitas aukštesnis lygis ir tai yra, tai liūdėje išlikę darbai, ne tik tai reprodukcijose, nuotraukose, bet yra daug išlikę ir gyvenime, ne viskas sugriauta. Yra meistrų meistras, Vilnius. Pasinaudojus padėkoti Vyteniui, nes buvom jauni, buvom labai organizuoti, buvo geras kolektyvas ir tiesiog jau jūs žinot, kiek straipsnių, kiek, kaip sakant, mumis propagavo Lietuvos mastu ir tai buvo labai didelis palaikymas. Nu, mes buvom tokie keramikai, monumentalistai, nes tada reikalavo gyvenimas, visi buvo monumentalistai, net ir tapytojai. Nežiūrint, kad Rūšys didysis mūsų mokytojas ir vadovas buvo iš tiesų monumentalistas, bet ir Sigitas, ir jo brolis, ir dar eilė visų dailininkų tapytojų taip pat išbandė monumentaliosios dailės galimybės. Nes tada buvo tokie laikai, kai architektūra labai puošdavo. Žinoma, buvo ir brandžių darbų, buvo darbų, dėl kurių buvo atvykę net dailės plenumai iš Šiaulius ir buvo jie įvairiai reprodukuoti, buvo rodomi per Tarybų Lietuvą, toks žurnalas eidavo ir mums dėmesio tikrai nestigo. Ir taip pat čia labai didelis nuopelnas yra Vytenio Rinkaus. Čia yra knygutės. Iš subjektinių ir tarptautinių parodų, pagrindė va šitos yra iš tarptautinių parodų, kurios vyksta Kaune. Čia dalyvauja pagrindė Pabaltijo valstybės, taip pat ir Rusija. Gerai išleisti katalogai, mes čia atvertėm po vieną puslapį, kad jūs galėtumėt pamatyti, nes dažniausiai tie darbai, kurie vyko parodos Vilniuje ir Kaune, čia šiauliečiams yra nežinomi. Ir ypatingai norėčiau pažymėti Živilės Bergens ir jos vyro indėlį į organizacinį darbą, kadangi tai yra pagrindinė keramika. Anksčiau keramika buvo Vilniuje, nu čia yra pora Vilniaus bienalės, yra pora katalogų, bet pagrindė viskas įvyksta Kaune ir toliau tęsiasi. Nors tiesa ten atrodo sparnai biški pakirpti, atimtas tas keramikos muziejus, bet vis tiek dar randa galimybę keramiką ir kažkaip dar gyvuoja. Nes viskas buvo nuo kombinato. Dabar kombinato nebėra, yra tik individualios dirbtuvės ir aišku gabaritai sumažėjo. Ir čia jūs galite pamatyti daugiau kamerinių darbų, kur ten yra limitas nuo iki 40 cm ir daugiau, kaip sakant, neįmanoma, nes ta limituoja keramikos technologija, toks yra aukštis lentynų. Tai draugaujam su įvairiais Pabaltijo dailininkais, būna įdomus susitikimai, būna labai geras tarpusavio kūrybos pasidalinimas, pamatyti, ką kiti daro, kaip kiti žengia į priekį. Ir tarp kitko, tai yra pagrindė redukcinė technologija, kuri yra labai brangi. Ir jau Lietuvoje jinai mažai yra naudojama, galbūt tik vienintelis Kaunas dar ir turi tokius specifinius pečius, kurių gyvenimas jau irgi prie pabaigos, nes nieko nėra amžino. O dabar kalbant apie interjerus, čia visiems jau yra žinoma, tų interjerų buvo labai nemažai, čia kartu mes su Antanu darėm daugumą darbų, bet daugumą iš jų jau nebeegzistuoja, nes jau žinot, kiek čia buvo tų kavinių, restoranų ir visuomeninių interjerų, kurių pobūdis pasikeitė, savininkai pasikeitė ir praktiškai jau labai daug tų darbų yra sunaikinta. Nieko nepadarysi, jie liko knygose, užfiksuoti fotografijose
ir jau gyvenime jų nebėra. Nors šiaip jau keramika turėtų būti amžinas menas, nuo Mezopotamijos laikų, bet kai savininkai pasikeičia, tai pasitinka. Piešinys uždegtas mūsų dėstytojo Liukpetrio Telšių technikume įgavo tokį pagrindinį pagreitį mano hobi. Pats mėliausias mano hobi yra piešti pieštuku, anglimi, nu ir įvairiom priemonėm, kurios pasitaiko. Anksčiau dalyvavau daugumą piešinių parodų, o pastaruoju metu vyksta kas keli metai, atrodo, kas keturi metai vyksta Vilniuje bendra respublikinė piešinių paroda. Ir kai Visockis vežė savo parodą į Vilnių, aš pasinaudojau progą ir nuvežiau, nežinau, kitos piešinius. Tai mano dar tie gabaritai nėra labai dideli, o šiaip respublikiniai parodai dabar jaunimas daro piešinį 2 metrai ant 3, o dar kartais ir didesnius. Todėl man buvo labai maloni patirtis ir susidūrimas su ta jų jaunoliška komisija. Paulius Juška organizuoja tos piešinių forumus ir jis yra pats meistriškas piešėjas. Ir jis man atrinko net 5 piešinius. Jiems aš buvau eksponatas, nes jie pamatė nematytą stilių. Jie anksčiau tose bendruose paroduose nedalyvaudavo, jie yra jaunoji karta, dabartinė karta. Aš pagalvojau, kad gal aš irgi panašiai galėčiau, bet neužtenka drąsos valdyti tokius metrus, piešiniai metrais, matuojant metrais, taip kaip seniau mūsų monumentorioji dailė. Tai šaulu ir neskaitau, kad tas piešinys yra kažkoks išbaigtas meno kūrinys. Čia yra mano malonumas, kaip įtėtis pasakė, mostą pademonstruoti, prisiliesti prie švaraus popieriaus, pajusti tuo grėžiamos linijos galę. 5 tonos, 8 tonos. Tai sako, va, Aldona, darbai piešimo dabar 3 metrai, 4, 5 metrai, bet tada tomanas. Kitas Antaniukas, reiškia, jisai, reiškia, nešioja tas tonas ir darė kažką, bet liktai ir prie meno prisiliesdavo. Darydavom tokius konkursinius tarpusavį, reiškia, projektus, tada atsimena dailės kombinatą veždavom. Nu ir paskui sakydavo, jau aš visai neblogai tenai kažką, tai jau kai kurie projektai. Bet vis tiek, kaip ten bebūtų, iš to projekto padaryti formą, figūrinės kompozicijas, kultūrinės kompozicijas, tiesiog reljefai buvo tos figūros Aldonos, tai čia, aišku, jau aš pripažįstu, ir man reikėjo pasitempti. Ir aš kažkaip, kažina, būčiau koks tai menininkas, dabar jau šioks toks kažkoks tai netrodo. Nu ir kartais net ir pagiria mane, dėl, nu, žodžiu, aš jokauju, bet iš tikrųjų tas tandemas kartu būnant, viens kitą palaikant ar viens kitą pakritikuojant, taip žemaitiškai, tai duoda rezultatą, iš tikrųjų duoda rezultatą. Jau dabar niekur nedingsiu, dabar toks būsiu ir dėka Aldonas irgi, ir Aldonai galbūt kažkiek tai įtakos tokios. Nu, teisingai Michalina pasakė, tai yra monumentalistė. Aš šiaip visumoj niuanso žmogus. Man labai svarbu akvareliai niuansai, tam tikri tonai, pustoniai ir taip toliau. Jei žinoma, irgi svarbu, jinai harmonizuoja, jinai jaučia kompoziciją, viską, bet jinai labai monumentaliai apšluoja viską. Ir aš netgi, jeigu daugiau kažką tai prifantazuoju, turi idėjų daugiau, tai jinai apšluoja tas idėjas, kad nebūtų per daug ten prikrauta visko. Ir jinai išreiškia tą savo medžiagoje keramiką ypač. Ir dabar toks laikotarpis buvo, kad mes gyvenam tam laikotarpį. Ir tie darbai kaip Mezopotamijos keramika laiko, gali tūkstančius metų laikyti, gali degti, nesudegs. Ir tik tai tiek, kad su kirviu, su sprogmenimis galima panaikinti. Man gaila, man kažkaip tai keista. Mes atvažiavom čia, aš atsivežiau Danielę. Ir Šiauliai neturėjo senamiesčio, mes norėjom kažkaip tai, aš galvoju, kad jinai vis dėlto tiek Šiauliuose yra tos keramikos padarius. Ir taip kompensavo liktai savotiškai. Iki šiol yra dar labai rimtų kūrinių, nežiūrint to, kad iš pat pradžių dalinosi tą turtą, jis sprogdino, pavyzdžiui, Šiaulių restoraną, kur mūsų buvo tenai. O paskiau jau Geluvoj, kada buvo tikrai unikalus muzikalus kūrinys, spalginiai spaudai ir taip toliau, jie sugebėjo kirviais iškapuoti atitinkamai. Tai yra netušti žodžiai. Nu, taip pat Saulės mūšis buvo vienas iš pirmųjų labai nuostabus. Irgi tarybiniais metais, bet Saulės mūšį padarė 1236 metai, tai buvo tema tokia aktyvi. Ir taip nekeista, atgarsis buvo rezonansas ir Amerikoje, visur.
Tai yra simbolinis meno toks kūrinys, Žemaičių restoranas. Bet dabar irgi taip pat yra toks savininkas, kuris aš vos pasiprašiau savo monografiją, kad leistų fotografuoti jau. Manau, kad dabar kultūros registras yra Šiauliuose, manau, kad ten kažkas tai ne tik apie save kalbų, bet aplamai Šiauliuose turėtų būti ko geras dalykas įteisintas daugiau. Pažiūrėti, ką mes dar turim, nes vis tiek kultūra, menas visi laiko ir kondensuoja tą socialinę sąmonę žmonių ir reikalingas dalykas. Taip kad Aldonėlę sveikinu taip pat, nors jau ne vieną kartą pabučiavau. Neskaičiau, kadangi dar beskaičiau, bučiuosi. Tai gerai, tai ačiū už dėmesį. Noriu pasinaudoti progą ir daliai įteikti, jinai man pozavo. Čia, kaip aš kaip žinot, yra būrelis. Kitas būrelis mokinasi piešti, jinai trumpai man pozavo. Prašom, balandė. Tai štai čia tas jau dabar šiek tiek ir garsus paletės būrelis. Mūsų garbiųjų dėstytojų rūpesčio dėka mes čia jau esam pripažintos kaip šitų namų. Dalyvės, turim savo kampelį, renkamės ir darbuojamės. Atėjome į tą meno pasaulį. Nežinau, ar jis būtų mums tiek spalvingas, turtingas ir be galo reikalingas ir naudingas, jeigu nebūtumėm sutikę garbiųjų mūsų dėstytojų, profesoriaus Antano Visockio ir docentės Aldutės Visockienės. Todėl mums yra be galo didelis džiaugsmas juose matyti ir tą sukauptą gyvenimo kūrėjų patirtį ir tą paprastą žmonišką gebėjimą ir norą dalintis. Ir mes nieko ten galbūt didelio ir nesukursim, bet tai, ką mes čia darom, mums yra be galo brangu, be galo šventiška ir reikalinga. Labai dėkoju profesoriui už tapybos pamokas, už glansus, už visus tuos atspalvius, kurių reikia, o mes dar jų nepajaučiam, bet vis tiek tai yra didelė laimė. Būkite ilgai, sveiki, darbingi, kūrybiški, mieli, brangus, stiprūs, tvirti. Ačiū Jums, visiems ačiū už dėmesį. Ačiū. Aš norėčiau pasveikinti Šiaulių dailininkų organizacijos vardu ir pasidžiaugti ir gal netgi pasididžiuoti organizacijos vardu, kad turim tokią puikią, kūrybingą menininkę savo gretose, ilgą metę, kuri niekada nenustyksta vietoje ir tiek metų kūrė ir vis kažkaip naujai ir naujai pasirodo. Antona Visockienė buvo mano dėstytoja, aš puikiai prisimenu. Gerai, pamokas. Ir puikiai prisimenu, kaip mum tokiem nelabai ten kūrybingiem, sakykim, ir talentingiem leido pasijausti kūrybiškesniais, tokiais nelabai nevykeliais. Visada jinai parodydavo, kaip galima rasti kelią ir išgauti tam tikrą efektą. Ir visi po paskaitos išėdavom pakeltom galvoja, kad mes padarė viską. Tai norėčiau iš tikro nuoširdžiai labai palinkėti sveikatos, kūrybingumo, sveikatos, kad nesprėse, kad niekada sveikata, fizinė sveikata netrukdytų kurti kūrybai. Tai ačiū labai Jums už viską ir sveikinu. Ačiū, mielai, ačiū. Esu 10 laidos atstovė, 30 studentė. Jis pažinom prieš 49 metus, 76 metais. O mūsų grupė buvo 14 studentų ir 4 iš jų karikatūristai. Tai įsivaizduoju, to gali tikėti.
mūsų dėstytojai buvo, yra ir tikrai legendiniai, nes tais metais aukštoji mokykla buvo tik tai mūsų, tokia, kuri priėmė tokį kiekį meno mylinčių ir talentingų studentų. O dailės akademija tai tik tai ant pirštų suskaičiuoti, kiek galėdavo priimti. Ir mums plunksnelės augino, padėtų žauginti tokius sparnus ir paleidoti pasaulį. Ir kada tik paimu pieštuką į rankas ir man reikia pradėti piešti kokį eskizą, aš iš karto jau atsimenu visus nurodymus. Profesorius Visockis mokė kompozicijos ir tapybos ir tų spalvų pat išvelgti, pamatyti. Baigusi Šiulių UGD, tuometinį fakultetą ir buvo patys nuostabiausiai. Dėstytojai, vat Buivydas, gerbiamas, atvedė už rankos, palydėjo gerbiamas profesorius Genis Trimkus. Šitas su daug apkabinimų, su daug linkėjimų yra nuo Otiniečių, nuo Izoliną iškepė. Čia yra tokių visą priemelių, kad vieningo akimirkų būtų, o čia aš nežinau. Man tas zonai. Tiek linkėjimų, tiek sumelius į begalį dėkingumų. Sveikinam. Daugiau bendravimas mūsų jau po studijų. Ir toks šiltas bendravimas, visą laiką toks gražus šnekėjimas, pasidalinimas mintimis ir didesnis bendravimas per kūrybinės liaudies menininkų, tautodailininkų, keramikų stovyklas. Ne vienai keramikų stovyklai vadovavo ponia Aldona Visockienė ir sėkmingai Kuršėnuose tikrai labai džiaugiamės, bent aš ir didžiuojamės jūsų patarimais. Dėkojam. Tautodailės metraštį dovanojam, kadangi pati naujausia, kurį dovanosim tautodailininkam jubiliatam sekmadienį. Ir kartu labai jūs gaunat pati pirmoji. Mes esame žmonaičiai, žemės tam mūsų dinai yra tokių šaunų menininkų. Mano pažiūrės. Sveikinam, Aldona, tą parodą. Atsakymu ir Antaną, kad turi tokią šiandien žmoną. Ačiū Jums, kad esate. Ir sakau, duok Dieve Šiauliams dar daugiau šitokių moterų žemaičių. Ir žemaičių. Žemaitės, ir jūs žemaitės.